Sausio 20 dieną Raseinių rajono kultūros centre vyko Raseinių rajono policijos komisariato ataskaitinis 2016 metų susirinkimas. Šiandien dalyvavote ataskaitoje, ar ne, Raseinių rajono policijos komisariato. Kaip vertinate Raseinius? Iš tiesų vertinu labai gerai. Raseiniai buvo vieni iš pirmųjų, kurie pradėjo taikyti naują veiklos modelį. Manau, kad tas veiklos modelis lėmė tam tikrų procesų suvaldymą Raseinių krašte. Ir šiai dienai matome, kad antrus metus įgyvendinant šitą modelį, nusikaltimų skaičius Raseinių rajone mažėja, reagavimų skaičius išlieka stabilus, tačiau policija suspėja sureaguoti į kiekvieną įvykį nustatytų laiku. Tai išties džiugu, kad Raseinių policijos pareigūnai sėkmingai įgyvendina tuos kriterijus, kuriuos jiems kelia aplamai Lietuvos policija. Kaip pradėjote gyvendinti tą reformą, pavadinkim taip ar ne? Ar tikėjotės, kad viskas vyks taip sklandžiai, ar galbūt kaip tik galvojot, kad galbūt iš vis net nesigaus? Tikrai nesitikėjau, kadangi visada bet koks naujas dalykas turi tam tikrų ir pliusų ir minusų. Būtent per šitą eksperimentą, kuris vyko Raseiniuose, ir išaiškėjo, kur yra pasirengta pakankamai gerai ir ko trūksta. Ištaisius tas klaidas ir tuos pastebėjimus, kuriuos patys pareigūnai išryškino mūsų eksperimento metu, šiai dienai Lietuvos policija eina tuo keliu ir sėkmingai įgyvendina šitą modelį visoje šalyje. Tai aš manau, kad tikrai mes padarėm didelį darbą, keisdami tiek pačių pareigūnų mąstymą, tiek naują matymą į nusikaltimų teisės pažeidimų tyrimą ir pagalbą žmonėms. Ir šiandien minėjote taip pat savo kalboje, kad Raseiniai gaus kažkokią ypatingą dovaną, tai dar pagarsinkit. Tai iš tiesų reikia džiaugtis, kadangi, aš kaip sakau, pionieriai, visada jie pirmieji praėjo sunkiausius momentus, parodė silpniausias vietas, tai už tai ir policijos generalinio komisaro buvo paprašyta, kad gautų kažkokią tai dovaną. Ir ta dovana yra trys nauji automobiliai, patruliniai automobiliai, kurie papuoš Raseinių miestą, taip pat suteiks galimybę policijos pareigūnams naudotis naujais įrankiais, suteikiant pagalbą gyventojams.